jau po truputėlį apšylom ir pusantros valandos praėjo nuo mūsų rezultatų laukimo pradžios ir štai turime pirmąjį svečią, tai yra dabartinį Kauno miesto merą Andrių Kupčinską ir kol kas vieną iš lyderių šioje įnirtingoje kovoje. Jūs, gerbiamas merė, atsiliekate nuo pačio lyderio, kuris yra Visvaldas Matijošaitis, kol kas atsiliekate 13% skirtumų. Tai klausimas būtų toks, čia aišku pati tik tai pradžia, tai tas pirmas kėlinys, ar tokių, reiškia, skirtumų atsilikinėti dar nieko nereiškia, ar jau šiek tiek nerimas pilve yra? Ne, suprantate, aš tik tai noriu padėkoti pirmiausia visiems kauniečiams, kurie pasitikėjo mūsų patikimo komandą, atidavė balsus, o teisingai jūs ir sakote, tai yra pirmas kelinys. Ir aišku, 4 kelinių nebus, bus tik tai 2 keliniai, tai kaip pagal seną krepšinio sistemą. Tai šioje vietoje, aš manau, tikrai mes dar pakovosime ir parodysime. Iš ties, reikia pasakyti, kad konkurentas užsiėmė labai agresyvę agitaciją pirmame ture, daug melo, daug purvo išpilta. Ir iš ties mes stengiamės rodyti darbus, kuriuos atlikome per kadenciją ir per ankstesnę. Ir siekiame tokiais būdais užkariauti rinkėjų balsus. Bet vertinu pakankamai gerai tuos rezultatus. Aišku, visada norisi būti lyderiu, pirmauti, bet žinai, kad ypač po 2 kadencijų nėra taip paprasta jo išlikti. Kita vertus, reikia pasakyti, kad Kaune buvo iškelta daugiausiai kandidatų. Tie balsai skaidėsi. Aišku, daugelis kandidatų ėjo į rinkimus pildami tik tai kritiką. Tai toje kritikos bangoje netaip lengva vienam išbūti banglintininku ir nepirsti. Na, tai čia turbūt tokia elementari yra ABC, ne, politikos naujokų. Tai yra, kad arba tu turi pasiūlyti kažką labai, labai, labai žiauriai arba kito, kažką turi arba tu turi eiti labai prieš dabartinę sistemą. Na, iš tiesų taip ir yra, tai dėl to iš tu, kaip sakyt, ar visą kadenciją darai darbus, o kiti stovi šone, rankas sudėję ant rankos ir tik tai kritikuoja. Kaip sakyt, na, bet šitas mes matyt labai aiškiai matysime jau visai neužilgo, nes matyt merų tuos rezultatus suskaičiuot bus pakankamai aišku. Ir matyt jo, pagal tendencijas vis tik tai pavyks jum palikti už nugarį Rimantą Mikaitį ir greičiausiai antrą turą išėsit būtent jūs ir Visvaldas Matijošaitis, kuris beje per mūsų interviu, kurį taip pat galima pasižiūrėti, kas vyksta kaune.lt, panašiai žodžiais, reiškia, kalbėjo ir apie, na, neįvardintus jo priešininkus, tai yra, kad buvo daug purvo, daug melo ir taip toliau ir taip toliau. Tai aišku, dabar galbūt nepradėkime aiškinti santykių, tam mes tikimės, turėsime laiko būtent per tas 2 savaitės antrame ture, nes matyt, kad to prireiks. Klausimas būtų toks, gerbiamas merė, jūs taip pat esate ir sąrašo lyderis būtent Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių partijos. Ar pagal, kol kas neturime jokių, absoliučiai jokių rezultatų, net bandėm paskambinti visiems, kam įmanoma, bet niekas nežino. Reikia, kaip manote, ar bus geriau, ar bus taip pat? Bus panašiai, tikiu, kad apylygė bus dėl pirmos antros vietos kova, bet noriu pasakyti, dar kol kas rinkimų komisijose net neskaičiuojami, dažniausiai suskaičiuojami dėl merų biuleteniai, o sakykime, kadangi partijų dar ir reitingai, kandidatų, tai dar taip toliau. Tai aš manau, kad pasirodymas bus geras, aišku, mūsų siekis buvo išlaikyti tokio pačio dydžio frakciją Kauno miesto savivaldybėje, aš manau, kad mums tą pavyks, na, o sudėtis matyt keisis miesto tarybos, reikia pasakyti, greičiausiai bus mažiau partijų, politinių judėjimų miesto tarybos. Gal bus lengviau priimti sprendimus? Nes anksčiau buvo 8 ir jų kasmet vis daugėdavo, tai gal tai išeis į stabilumą. Gal reikės mažiau siūlyti vicemerų postų, tai irgi nauda turbūt. Na, vicemerų postų yra ribotas skaičius, tai yra 3 vicemerų jų nepadidins, net ir tiesiog išrinktas meras jų nepadidins. Dar paskutinis klausimas, kadangi žinau, kad turit skubėti ir matyt tą naktis tokia ilga laukia, bet rytoj yra maratoninė. Rytoj, taip, rytoj bet kuriuo atveju yra darbo diena ir būtent mero darbo diena. Tai rytoj atvykus į savivaldybę vis tik tai numatomas koks nors paminėjimas šios reikšmingos datos, tai yra būsimo valdžios pakeitimo. Ne, iš tiesų darbas, kaip visada, vyksta tokiu pačiu tempu ir ar rinkimai, ar nerinkimai, tai aišku, tarybos posėdis numatytas šį ketvirtadienį, rytoj poryt po pietų jau posėdžiaus komitetai, aptars tarybos darbotvarkės projektus, bet kažkokių šventimų nėra, šventimai nebent partijų būstėse, tai iš tiesų
administracija dirba savo darbą ir nešventė jinai suburta. Ačiū labai ir palinkėjimas partijai be abejo būtų toksai, kad kaip be pasibaigtų rinkimai laikyti savo rinkiminių pažadų, tų gerųjų rinkiminių pažadų, o na, pagal dabartinius duomenis matyti mums dar teks susitikti ir per ateinančias dvi savaitės, tai linkime neprarasti sveiko proto ir šaltos nuovokos ir be abejo, na, neįsivelti į žodžių karą su potencialiais priešininkais. Tai ačiū labai. Ačiū Jums tikrai nuoširdžiausiai. Aš manau, kad tikrai rinkėjai vertino mūsų darbus, kas yra atlikta. Ir tikrai kova nebuvo lengva, bet dar matyt laukia antrasis turas ir tada pasimatysime. Tada dar bus proga dar kartą apkalbėti ir atliktus darbus ir kokie nusimato. Sėkmės. Dėkau. We'll be right back.